Mano rūbų dar taip nieks nėra sulankstęs, nežinau nuo kokių, netmenamų laikų. Mama taip mama lankstydavo. Na, kol Laura dirba, bandysiu greitai aplėkti miestą, tai susitvarkyti internetą su ta SIM kortelė Lyka Mobile. Ir tada padangą nusipirkti ir kamerą nusipirkti. Tikiuosi viską surasiu. Važiuoju be daiktų, be spidometro. Lėkiu kaip žaibas realiai. Žiauriai, net sunku valdyti, labai jautrus vairas. Lėkiu tai čia ant spido. What? Čia šviesoforai? Geras. Toks šortas lainas. Žmonės vis tiek eina. Tempas tai žiaurus šiandien, ta prasme, visi lekia. Neturi, ta prasme, rankos užimtas. Negali nei telefonai įsitraukti, nei kameras. Tai dabar tik kamerą įsitraukiu, kai truputį išmažiavau toliau nuo centro. Tai 7-11 parduotuvė nieko man negalėjo padėti, nes mano ta kortelė pirkta Malmo, tai švediška. Bet yra ir daniška. Raudona. Tai už 7 km mieste yra ofisiukas jų, Lyka Mobile. Tai jeigu ką pasimsiu danišką, svarbu veiktų visoje Europoje ir būtų daug gigų. Pradėjo lyt. Tai žodžiu, taip nervina. Tarsime, čia tipu yra kaip ir Lyka Mobile ofisas, nors čia iš tiesų kažkoksai kioskas. Tai ir visose tose kioskose dirba visokie rumūnai vos šnekantis angliškai. Ir aš sakau, tai gerai, nes dabar planas yra tipo kortelė. Iškart nusipirkti kortelę už 10 eurų ir gauni 60 GB visoje Europoje. Ta kortelė atrodo štai va šitaip, Lyka Mobile. Ir tai gerai, sakau, man 60 GB yra maždaug 3 savaitėm. Sakau, kaip pačiaržinti vėl. Nes su Lyza kortelė tai buvo tiesiog paprastas pririšimas SIM kortelės. Tau kaip baigėsi, tave informuoja, kad tau baiginėjasi. Ir tu vėl nuskaitai nuo savo kortelės per internetą. Ir vėl užkrauni mėnesių laiko neribotą internetą. Tai buvo su Lyza. O sakau, kaip su šita, nes kaip pirkau Švedijoje, tai kažkaip ten vos nepriregistruoti reikia. Gyvenamą vietą, nu žodžiu, komplikuotai. Tai sakau, kaip čia pasikrauti, ar čia pirkti tos papildymus, ar galima internetu. Jo, 60, nu žodžiu, nieko nesupranta, ką sakau. Tai dėl viso pikto pasiėmiau dvi kortelės, tai yra 120 GB už 20 eurų. Jeigu pavyks viskas normaliai pildytis, tai vieną kortelę parvešiu, galėsiu jums padovanoti. Padarysim aukcioną. Tai bet kokiu atveju dabar tai kaip ir turėtų geras mėnesis man būt ramus su internetu. Grįšiu į Lauros namus ir bandysiu pasijungti tą kortelę. Pradėjo krapnoti, o dabar reikia kokią dviračių parduotuvę užsukti ir paklausti dėl padangos ir kameros. Žodžiu, šalia Lyka Mobile radau ir dviračių parduotuvę. Tai va, radau ir padangėlę su 5 mm protektorium. Plotis 1.75, tai super, toks pat kaip ir mano priekinės padangos. Taip pat dar pasiėmiau dvi kameras dviračiui. Ir žodžiu, viskas čia gipikiai. Dabar su prato ratu važiuojam į centrą. Dabar jau tuoj 3 valandos, Laura baigė darbą jau turbūt seniausiai. Aš čia blaškaus po Kopenhagą su ratais, bet gerai, viskas, susipirkau, ko reikia. Dabar tik reikia pasikeisti, įsidėti SIM kortelę, pasijungti viską ir bus viskas čikipiki. Atsipė, man labai pasisekė, kad taip labai greitai gavau šitą padangą, nes dabar 26 colių padangos, tai itin retenybė. Ir dar negana to turėjo 1.75 pločio, toks koks ir yra originalus
originali mano priekinė padanga. Tai žiauriai čia nuskilo. Susitvažiavau. Aš einu pasidėti padangą ir tada pas Laurą važiuojam. Laura su pusėsere mieste padirbo jau po darbų. Varysiu kažką valgyti, nes jau pilvas burzgė man. Realiai visą Kopenhagą aplėkiau su šita padanga. Žodžiu, su merginom varom į teatrą. Į baletą, net ne teatras, čia dar blogiau. Teatras tai dar sakyčiau nieko, bet baletas tai... Žodžiu. Ne, šitas. Niekas nebetikrindu, nes jiems šiandien pažiūrėk ir žmonių. Tai dabar mums reikės laukti pro tos duris įeit. Gal išmės kažką? Čia dabar jau Erika veda mus. Tu čia bejėgė? Ne, aš tiesiog pavargau nuo tavęs. Nuo manęs? Jo. Na va. O tu tokiu metu, kai nuo ko reikia plakti. Okei. Žodžiu, žiūrėsim dabar. Kiek čia truks? Žodžiu, pabuvom balete, pabuvom operoj ir dabar už 20 minučių galėsim pažiūrėti užkulisius operos. Tai dabar truputį viduj čilinam, turim 20 minučių. Panas maivosi, fotografuojasi. A, čia va geriau, kaip Elas Bandys. Metas aptūrė vaikų. Nu? Vaikus padėjai. Kaune. Ką tu čia nusirengė? Backstage'as. Mes prie anglų grupės, ten danų grupė. You are on the literal stage. So the audience is in fact that way, and it's facing us. Right in front of us, that's the Barbara of Sevilla that is performing tonight. They have a quintet from the second act playing. So for makeup, you have only 2 hours to prepare one person. Yeah. No. I mean, the whole team. Yeah, but every person have their own time allocation. Mm. Yes. So like a male, a typical male with a typical normal opera makeup and a wig is 20 minutes. 20 minutes. Yeah. And a female is maybe 40 minutes. Mm-hmm. And if it's more complicated, maybe it takes longer time, but that's about the amount of time. So according to how many people is going on stage, maybe we are 4 people here, maybe we are 12. At the moment at Carmen, we have 6 extra chairs out there in our stock room, because Carmen is so big a performance that we need to be 12 people to fix everybody in 2 hours, so we have to put in 6 extra chairs.
bus kažkoks daniškas performances. Bandom žiūrėt. Nu ką, pasikultūrinom, atlėkėm traukinukų, kilometras ir namai. Šiandien pusę dienos pilo lietus, mano palapinė ant stogo, bet vidui sausa. Nu ir ką, paskutinė naktis Kopenhagoj. Nuėjom visi įsiskirsti mėgoti, nes ta namų šeimininkė, jinai nuomuoja ir Laurai kambarį, ir dar turi vieną ekstra kambarį. Tai ji dabar išnamavo vienai poreliai, tai žodžiu, jau visai nemažai tam butelį žmonių, o šiandien stogo savo. Ramiai, lyja, pusė dienos lyjo. Bet palapiniai viskas sausa, švaru, gražu. Reikia tvaryti ilsėtis. Rytoj ilga diena. Rytoj bandysiu nuvažiuoti 117 km. Ir davažiuosiu keltą. Bet ne į Vokietiją, o į kitą Danijos dalį. Jei neklystu, Arkus miestas. Kelsiuosi į tą miestą ir tada jau nuo jo judėsiu link pietų tiesiai į Hamburgą. Tai jo, žiūrėsim kaip čia su orais, lis, nelis, bet kokiu atveju, nu čia tas lietus nėra toks stiprus, švelnesnis ir vėjas švelnesnis, jau ne norvegiškas klimatas ir plus šilta, dabar velniškai šilta, koks 10-12 laipsnių, tai lafa. Jo, tokia kultūrinė diena šiandien, bet kažkaip pavargau, blembački, išsekinau, per pusę miesto su to ratu važinėjau. Po to čia, po visokias operas, nu jo, nestandartinė diena. Gerai, iki.